Koronaviruso pandemijai vis smarkiau plintant po Europą atsirado didelis medicinos priemonių poreikis, kurį patenkinti galėjo tik Kinija. Būtent jį gamina apie 80-90% vienkartinių kaukių ir kitų medicininių prekių. Kovo 28 dieną Lietuva pasiekė pirmoji medicinos priemonių siunta iš Kinijos. Gan greitai tapo aišku, kad kol šalis savo viduje neužsitikrins būtinųjų medicinos priemonių gamybos, tol Kinija diktuos sąlygas. Mes turime situaciją su dabar jau 5 pasaulio valstybėm, kur ta Kinijos, tai yra prekės įsigytos Kinijoje, pasirodė visiškai netinkamos ir nekokybiškos. Tai tą irgi privaloma turėti galvoje, perkant prekes iš Kinijos, nes tai gali pasirodyti, kad prekės nupirktos, jos yra atvežamos, bet jos negali būti naudojamos. Pasaulio analitikai Kinijos dosnumą vertina nuosaikiai ir už slepiamo gerumo įžiūri šio šalies strateginius tikslus. Kinija bando plėsti savo įtaką, pasinaudodama vakarų šalių pažeidžiamumu krizės sąlygomis, pasinaudodama neva humanitarinės pagalbos galimybėmis, kurias siunčia tą pagalbą į tas šalis, tiesiog tam, kad dar labiau įtvirtintų savo įtaką tose šalise. Kinijos humanitarinė pagalba labai skiriasi nuo bet kurios kitos valstybės humanitarinės pagalbos. Ir Kinija būtent humanitarinę pagalbą naudoja kaip savo įtakos plėtros įrankį. Tai yra skirdama humanitarinę pagalbą tik toms šalims, kuriuose turi labai konkrečių interesų. Tai yra, jeigu Kinija skiria humanitarinę pagalbą, reikia žinoti, kad toj šaly Kinija turi labai konkrečių interesų. Kinijos interesas Lietuvoje – investicijos į Klaipėdos uostą ir 5G ryšio plėtra bendrovės Huawei technologijų pagrindų. Pasak Laurinavičiaus, Kinijos dosnumo strategija paprasta – sukurti žmonių galvose geros valstybės įspūdį, o atėjus laikui visuomenė nesipriešins Kinijos investicijoms į svarbiausius šalies objektus. Kovo 20 Kinija Lietuvai suteikė humanitarinę pagalbą – 20 tūkstančių apsauginių kaukių ir 120 tūkstančių apsauginių pirštinių. ES institucijų ekspertai kalba apie suaktyvėjusią dezinformaciją iš Kinijos ir Rusijos. Tai iš tiesų yra karas, būtent tą terminą reikėtų naudoti, aš tik tai gal sakyčiau ne propagandinis, o dezinformacijos karas, ir būtent į šį dezinformacijos karo verpetą tik ką, va čia šiomis dienomis pateko būtent Estija, lygiai tokiu pačiu būdu, kaip vos nepateko Lietuva. Tai yra, Estijai buvo atgabentas tos pačios grupės, Rusijos grupės Volga Dniepr lėktuvu, siunta iš Kinijos. Ir dabar yra pradėta milžiniška dezinformacinė kampanija, į kurią įsijungia ne tik tai ten tokie dezinformacijos ruporai, kaip ten kokie nors Sputnik ar dar kas nors. Į šitą dezinformacijos kampaniją įsijungia netgi oficialus Rusijos vyriausybės, oficialių Rusijos vyriausybės laikraščių laikomas Rasiskaja gazeta. Aš cituoju, kaip yra parašyta viename iš leidinių. Tai yra, Rusija Estijai veža kaukės ir pirštinės pandemijos sąlygomis, o Jungtinės valstijos tik tai raketas. Net kelis kartus iš Rusijos į Italiją keliavo humanitarinė pagalba. Prieš porą savaičių vyko 7 kariniai automobiliai ir 3 lėktuvai. Šią savaitę dar viena humanitarinės pagalbos siunta ir vėl procesą kontroliavo Rusijos kariškiai. Rusija teigia, kad tai humanitarinė pagalba. Politikos analitikas Laurinavičius situaciją vertina kitaip. Reikia stebėti visą tai, ką daro tos priešiškos vakaram šalis, tiek Kinija, tiek Rusija, reikia labai atidžiai stebėti. Ir kas svarbu būtent Italijoje, tai tai nėra medicininės pagalbos humanitarinė misija. Tai yra karinė operacija. Nes tai visai operacijai, kuri buvo surengta Italijoje, vadovavo kariški. Būtent tai yra svarbu pastebėti. Tai nėra medicininė operacija arba pagalba medicininėmis priemonėmis. Tuo labiau Italija pati išsiaiškino, kad 80% tos pagalbos yra bevertė, jei jos nereikia.
Tai tuo pačiu Rusija siekia kelių tikslų, tiek tų pačių propagandinių ir dezinformacijos, kad viena Rusija tik tai padeda Italijai ar bet kuriai kitai šaliai, o jos neva partneriai Europos Sąjungoje ar NATO nieko nepadeda. Tai čia viena dalis, bet yra ir antra dalis, kurią irgi pastebė jau labai autoritetingi pasaulio analitikai, tai yra britų buvę kariškiai. Čia jau tikrai galima remtis autoritetingai šaltiniais, kurie sako labai paprastai, šita operacija yra skirta žvalgybos veiksmams. Balandžio 2 Europos parlamentas minėjo tarptautinę faktų tikrinimo dieną ir perspėjo apie klaidinančios informacijos pavojus. Kinijos ir Rusijos dezinformacija suaktyvėjo koronaviruso krizės sukeltų laikotarpiu. Šios šalis, pasak Europos bendrijos, siekia politinių tikslų – sumenkinti Europos Sąjungą ir paskatinti politinius pokyčius. Dezinformacijos srautas yra iš tikrųjų eksponentiškai augantis ir jis yra labai įvairus. Yra labai įvairus, nes dalis tos dezinformacijos yra tokia būtinė, galbūt kuriama daugiau individų ir sporadiškai skleidžiama, ypatingai apie patį virusą, apie jo kilmę, apie būdų su jo kovoti, yra labai daug melagienų susijusių su pačiu virusu, bet šalia matome ir tokią labiau gal sisteminę dezinformaciją būtent apie pačias valstybės nares, bandant sėti nepasitikėjimą jų sveikatos priežiūros institucijomis ir bandant sėti piliečių nepasitikėjimą taip pat ir tarptautinėmis organizacijomis, ne tik pasaulio sveikatos organizacija, bet ir kas mums yra aktualu NATO ir Europos Sąjunga. Europos Sąjunga skiria beveik 3 trilijonus eurų gelbėti valstybės nares nuo ekonominės krizės, kurią sukėlė koronavirusas. Tai didesnė parama net už Maršalo planą – programą, kuri padėjo Europai atsitiesti po antrojo pasaulinio karo. Tie sprendimai dėl žaliųjų koridorių, dėl laisvų prekių judėjimo, jie buvo padaryti be galo greitai ir užtikrinant tai, kad vidaus rinka funkcionuoja toliau. Ir tai nėra vien tik tai prekės, kurios juda, tai yra ir vaistai, tai yra jau dabar ir pacientai, ir gydytojai. Valstybės dalinasi pagalba tiesiogiai viena su kita, kaip štai Vokietija, kuri priėmė pacientus iš Italijos, ar prancūzai, vokiečiai, austrai, rumūnai, kurie siuntė savo medikus į Italiją. Tad tų sprendimų labai konkrečių greitų yra įgyvendinta labai daug. Tik tie, kad dažnai Europos Sąjunga dirba, bet mažiau gal apie tai šneka. Ir mažiau daro pompastiškas viešų ryšio akcijas, kaip mėgsta ypatingai mūsų rytų kaimynė, kur turinio labai mažai, bet pompastikos ir propagandos yra labai daug. Saugotis dezinformacijos patariama laikantis dviejų taisyklių – žiūrėti, kas skleidžia informaciją ir suprasti, koks yra informacijos platintojo interesas.